Iškovant pergalę, kažkiek bijau šių rungtynių, turėjom daug emocijų, dvigubą savaitę, sunku išlaikyti nusiteikimą ilgą laiką, bet komanda visų pirma gerbė, Kėdainius gerbė savo logotipą ir sužaidė gerai, ir davim jaunimui pažaisti, ir pailsinom lyderius, taip kad užbaigėm gerą savaitę, gerą pergalę. Kaip ir minėjote, davėte poilsio Butkevičiui ir Evansui. Ar buvo daugiau tokių žaidėjų, kuriems šiose rungtynėse reikėjo to poilsio irgi? Na, kažkiek ribojom, jeigu matėt ir pagrindinių, žinot, tokios rungtynės, kad norisi išlaikyti ritme, bet ne, kad nepervartų, ypatingai, kad negautų traumų, sezonas ilgas. Matom, kad ne vienoje komandoje pasipylė traumos tiek Eurolygoje, tiek vietiniam čempionate, taip kad norim laikyti savo žaidėjus šviežesnius. Motiejus Krivas ir Liutauras Lelevičius šiandien mėgavosi minutėmis aikštėje. Ar matote didesnę drąsą jų žaidime? Taip, eilinį kartą jie išėjo ir vaizdo negadino, netgi pagyvino žaidimą ir tikiuosi, kad turėsim dar daugiau tų progų jiems duoti žaisti, o jie tom pasinaudos. Ar prieš šią savaitę galvojate, kad taip viskas gali idealiai susidėlioti? Na, visada tiki savo komandą. Tada tik į savo komandą, bet be abejo, kai žinojom, kad stiprus varžovai laukia, taip kad tikėjomės, bet kad tai bus gerai, turbūt niekas negalvoja. O Krivo ir Lelevičiaus galimybės Eurolygoje sužaisti iš sezoną yra, jeigu turmenį atmetant traumų tikimybę? Na, mažesnės negu LKL, turbūt reikia atvirai kalbėti. Bet kiekvienas tokios rungtynės kaip šiandien jų galimybės didina. Rungtynės pradėjo tokių LKL-inių penketukų, sakykim, Birutis, Lukošiūnas, Kalnietis, o jau trečią kėlinį po didžiosios pertraukos dėjot tokį vos ne eurolyginį penketuką, tik tai, kad Evansas neregistruotas buvo Lekavičius. Čia reiškia, kad taip nusprendėt jau antroji dalyje nesitsaskinti ir iš karto imti už gerklės Nevėžį. Na, galbūt ir tas, galbūt ir planavom, kad ir tas mums pavyko, kad jie sužaidė gana neblogą atkarpą ir tos pagrindinius žaidėjus po to nuėmėm, tai kad mūsų pirminis planas pavyko ir tada pavyko ir laimėti pergalę ir padalinti minutės. Laukia Partizanas, tai kaip įprasta LKL konferencijose paklausim ir apie tą būsimą varžovą. Kokį įspūdį šiandien dieną jau susidarėt apie Željko Obradovičiaus vyrukus, kas laukia kitą savaitę? Dviprasmiška, pradėjo gal nelabai gerai, bet turėjo labai geras paskutinės rungtynės namie ir užtikrintai sutriuškino Virtus komandą, dominavo nuo pat pradžių ir kiek žinau, ten ir mūsų laukia karšta arena, taip kad bus sunkios rungtynės sunkioje atmosferoje. Tai nukalėt Skarijolą, nukalėt Šarą, atėjo Želko eilė, ne? Na, pirmą kartą žaisiu prieš trenerį Obradovičių ir didelį garbė ir be abejo gerbiam, bet bandysim laimėti. Mes gal pabandėm pasilygiuoti, pamatėm skirtumus, greičių, sprendimų, dydžių ir taip toliau. Nes ir patys žaidžiam per savaitę trečias rungtynės, kaip ir Žalgiriui, kas nėra mum įprasta, tai toksai pasitikrinimas buvo, bet daugiau pabandėm negu kažką, tai doro nuveikim. Šiek tiek prieš konferenciją kalbėjom, tai dar apie Petrilevičiaus situaciją, jisai buvo registruotas, bet nežaidė šiandien. Taip, sirgo Paulius ir nebuvo čia tris pilnas dienas, tai mes tiesiog, tikrai šiandien ryte tik taip atėjo pirmą dieną, nesinorėjo iškart mesti ir gavo progą kiti žaidėjai, kai kurie pasinaudojo geriau, kai kurie prašiau. Vis daugiau šansų gauna Tomas Verbinskis, jau ir Jonavoj matėm Citadelę kamtą ir šiandien. Žaidėjas tobulėja, ar tiesiog neturit iš ko rinktis šiuo metu ir dėl to jis daugiau žaidžia? Ne, mes turim. Aš manau, kad konkurencinė kova laimi ir per treniruotės. Ir kaip mūsų ta jauna komanda, turbūt tokių išreikštų lyderių jų daug nėra. Mes suprantam turbūt, ant ko sukasi mūsų tas polimas, ant tų kelių žmonių, bet tų pakeitinių ir pagalbinių žmonių mums yra lygiai taip pat didelė, kaip pasakyti, svarba, kad duotų kuo didesnę naudą.
Ir Tomas tą įrodinėja. Ir vėlgi, nėra niekam minutės pažadėtos tas, kas geriau dirba, tie daugiau žaidžia. Pirmą kartą pačiupinėjot šio sezono Kauno Žalgirį. Praeitą sezoną tokių šansų turėjot ne vieną, tai buvo visai kitokia komanda. Kaip jums šiaip palieka bendrą įspūdį Žalgirio progresas padarytas per vasarą? Kiek tai skirtingos komandos? Nežinau, sunku pradžia sezono, žinot, čia kaip rezultatai Eurolygoje jau vien džiugina visą Lietuvą ir tai rodo, kad tie darbai atlikti gerai. Vėlgi mes suprantam, kad ir Žalgiris žaidė po dviejų emocingų ir svarbių, stiprių rungtynių, tai vėl tikrai mes nepajūt per LKL rungtynės, aš nemanau, kad mes paučiam tikrai tą Žalgirį. Mes galim daryti prielaidą, bet dydis yra dydis. Tai mes, nu, ta prasme, kaip Ignas Brazdeikis žaidžia antroj pozicijoj, tarkim, nu, tai pas mus galėtų ketvirtų numerį žaisti. Tai tas labai krenta akis. Stenionis turbūt turėjo labai daug noro, bet kažkas jam nutiko ten neaišku kokio rimtumo. Nežinau, dabar yra ačiū medikam, kurie budėjo arenoje, nuvežė į ligoninę, kol kas neturi jokių informacijos, jokios kas yra, turbūt darys magnetą, bet kažkas sukelė. Tai nežinau, kas tai gali būti. Rimta, net jeigu tikrai net nemačiau to epizodo nei pats gyvai, nei net dar turėjau laiko peržiūrėti, bet ten ne kažkoks kriminalas. Gaila, kad 36 sekundės užaidžia ir bet kuriam žaidėjui yra nesmagu gauti traumą, Dominikui ypač, kuriam reikia to žaidybinio laiko, reikia pasitikėjimo iš trenerio ir iš savęs, tai labai labai tikiuosi, kad tai nebus kažkas tai išvedančio iš rikiuotės ilgam laikui.